Aš jo nesidariau jau kurį laiką, nes aš dabar nesportuoju niekiek, aš sergu, šiaip nėra apetito man gerti jų. Aš valgau brownius ir tuos energetinius vat išgeriu kartais, bet... Jo, čia dvigubas užsukimas, viršuje dar vienas gertuvės, kaip sakant, kamštelis. Ir dabar 2 sekundžių pašeikin. Pasidalink savo panų kabinimo paslaptim. Aš galiu pasakyti tokį kaip paslaptį. Aš niekad nekabindavau beveik panų, kurios, kaip čia pasakyti, atrodydavo nepakabinamos. Realiai. Suprantate, aš mėgstu, kada panos yra bendraujančios, tokios fainos, ir jų nėra sunku pakabinti, jos tiesiog, aš sakau, random gatvėse užkalbint paną ar kavinę, kuri matai su drauge šneka non-stop, tu prieini prie jos ir neįsitam šnekės irgi, nes jinai jau yra kalbi. Tai va, žymiai sunkiau, jeigu tu nusižiūri kokią paną, kuri atrodo tokia, oi, kukli, tipo, aš neįsivaizduoju, kaip jų užkalbinti, rimtai, man net nemalonu prie tokios lyst būtų, tipo, taip ten, aišku, aplinkoj, ten, nežinau, priešoj mokykloj, tai jo, aš su klasiokėm ir kurios kuklios būdavau, kalbėdavau, nu, aš jas žinodavau, bet jeigu pana jau, man biški baisu yra, aš nežinau, kas jos galvoja, bet sakau, češin panas, kurios yra kalbos, tipo, jau yra bendraujančios, jeigu tu matai kažkur, žinok, mažai šansų, kad tau nepaeis, tipo, jinai tikriausiai yra gana atvira, tipo, ekstrovertė ir šiaip pakalbės, blogiausiu atveju pasakys net ne mano skonio, ką reiškia tu baisus, bet jo. Nežinau, čia mano taktika visa būdavo. Nueik vietą, kur visi bendrauja ir su tavim irgi 90% bendrauja žmonės. Jeigu nori češint ar kažką. Kavinės, nežinau, knygynai, kažkokį ten restoraną ir kažkas, nežinau. Anyways, turi paną jo. Tiesiog mieste būk. Nevažiuok kažkur į už miesto ieškot panos, kokioj girioj. I have no idea, tipo. Man atrodo jau gerai, chebra. Degustuojam. Degustuojam coconut skonį. Aš nemėgstu coconut. Jis kvepia kaip coconut. Aš spėju jo. Skonis bus coconut. Žinokit, geriau negu galvojau. Žinokit, geriau negu galvojau. Aš sakau, aš mėgstu tik tai Rafaelo. Ir tai vidujo. Arba Bounty su coconut, kuris man šokoladas. Bet čia kažkas vaibas turi, vat, būtent Rafaelo Bounty.